Sveiki draugai, tai sveikinu šį kartą Šilalės apylinkių. Esu ant Rubinavo, čia Piliakalnio gražaus, apačioj teka Laukystos upė. Ir šiandien naujas žygis. Tai maisto nesinešu šį kartą ir bandysim išgyventi be maisto. Pasiliksiu per naktį miške, tai turiu žvejybos įrankius, gal kažkokių žulių rasti pavalgyti. Tai kaip man seksis, kviečiu žiūrėti. Bet prieš tai paspauskit laiką. Ačiū įmoniai Traidenis, kuri remia mano žygius. Ačiū kontribistam, ačiū kitiem prisidedam finansiškai. Ir ką, keliaujam nuotykius gamtoje. Iš pačios Šilalės keliauju, tai gal apie, kiek čia 4 km nuėjau. Nu, man dabar iki nakvynės vietos apie 5 km. Tai dabar pats vidurdienis, tai pasivaikščiamas ir nueisiu. Tai orai labai keisti, tai sniego kruopos arba saulė tvieskia. Nu, kaip nors. Svarbu nelyja ir šilumos yra. Pradėjo batai kojas po truputį trint. Tai galvoju, reikia biškį atšaldyti, nes autobuse, tai kai važiavau, tai baisiai karšta buvo. Matyt, sušuto. Tai va, geriausia yra, kai jauti, kai jeigu pradeda trint, atšaldai pėdas, pasidžiavini kojines ir vėl gali eiti. Priejau žvirdobę. Kiek suprantu, dar eksploatuojama. Kūdra kažkokia, garnį pakėlė, matyt, yra kažkokių karusikų gal. Jo. Tai nusukau nuo asfalto, dabar keliauju prie upės. Turbūt apie 3 km. 3 valandos, nu kaip tik ant 4 ateisiu. Nu, nusileidau žvirdobę. Visai gražiai atrodo. Skaidrus vanduo. Bet pažvejau turbūt nėra šansų čia. Jo, bet man kažkaip reikia perėti tą pusę. O čia nebent apačioj praeisi, bet reiks į kalną varyti. Ten į viršų. Nu, kito praėjimo nematau. Čia liktai kelias ir bet tas kelias apačioj apsemtas, tai rizikingai biški. Nu ką, varau dabar į kalną. Ir toliau ten turėčiau išeiti normalų kelią, nes aš nesuprantu, kažkur tas kelias dingo. Gal nebus aptverta. Nu, beveik užlipau ant skardžio. Tai dabar bandau čia rasti išėjimą, nes čia visur tokie žabakštynai. Nu va, išėjau į kelią. Tai dabar už 2 km 3 yra sodyba. Šiaip man nelabai patinka yra sodybos, nes būna dažniausiai susitvėrę, šunys būna pasileidę. Artėju prie sodybos kažkokios. Nežinau, gal bus apėjimas. Aplinkui nesinori man čia brautis. Nu, žiūrėsim, gal praeis. Nereiks man čia per piemenis iš šoną varyti, nes čia piemenų pridėta aplinkui. Per tas pievas nesinori man jų. Panašu, kad nieko nėra čia. Matyt, atvažiuoja ūkininkas, pasišėrė, išvažiuoja. Artėjau prie upės. Daug nebeliko, keli šimtai metrų. Tai šiaip planas yra, kad perėti kitą pusę upės. Ten tokia geresnė vieta turėtų būti, daugiau miško. O čia toj pusėje būna, kad žmonių gali ateiti, nes jeigu kelias yra, tai ateis. Nueinam pažiūrėti prie upės. Upė. Man reiktų praeiti kitą krantą, bet nežinau, ar čia įmanom praeiti. Nežinau. Net nežinau. Čia panašu gilų ir dar srovė. Nebent va ten eit, kur srovė stipriausia. Bandyt, bet jeigu daugiau šiknos bus, tai man šakės bus. Kuprinės užlapins. Noriu žiūrėti, ką čia mes galim pasidaryti. Nu jo, čia visur gilu.
Čia esu kažkada buvęs, bet žiūriu dabar, kas yra minusas, kad ten kitom krantė nėra duobės visai, kur galėčiau žvejoti. Va, tai čia yra. Praeitai praeisiu, ką aš ten veiksiu. Žodžiu, nežinau, mastau. Čia vat kaip ir gerai, taip, ramus vanduo. Va, pagaliukai geras ženklas, turėtų būti čia. Ir ten toliau. Dabar žiūriu nakvynį, kokią nors gražesnę vietą. Tarp tų eglių gal labai nesinori. Kur atviriau. Liktai lietaus nežada. O, čia žmonės skuto įdomu. Ar koks gyvūnas pagavo. Aš vienai. Kažkokia kaip, nežinau čia, kaip karosų, nors abejoju, čia turėtų tokių būti. Nu gal čia rasiu, kur. Va, čia gal pasitaisyti kur to ąžuolo. Dabar vieną nuvertę. Nu va, nusprendžiau šitą prie ąžuolo ir čia į apačią pasidarysiu gultą ir bus pats tas čia. Šalia vanduo, čia miškas, nu, šernų gal bus naktį svečiuos, nes praknisinėtų. Pagyvensim, pamatysim. Dabar darom pavėsinę ant greičio ir varom žvejot, kol dar galim. Nu va, 15-10 minučių ir pavėsinė padaryta. Nu ką, dabar einu prie vandens, bandau žuvį pagauti, to pačiu pasimsiu turbūt ir krosnelę, užsikursiu laužą. Ir bandysiu vandens pasivirinti, nes žiauriai truškina. Po autobusų važiavau tiek, ko Rūtas buvo atsukę šildymą, kad aš prakaitavau. Tai jau žiauriai truškina, jau nebeišlauksiu iki vakaro turbūt. Reiks vandens gert upės. Kol stačiau pavėsinę ir kaimynas atėjo su dugninė, jis ant sliekų kažką gaudo. Jo, kažkaip čia gilį žiūrėjau, 1,20 m atrodo daugiau, bet keistai labai nei aukšlių nieko nekimba. Nieks nejudina masalą. Kas keista, nes iš tikrųjų užmesdavai, bet kokia upiai mūsų slervo jau pagausi. Va, pirmas žuvytė, strepetys. Nu, visai gerai. Ir žuvienė bus kaip tik. Nu, kokius 3-4 pagaučiau, jeigu tokius, tai užtektų man žuvieniai. O, pareina. Strepetys. Strepetys. Opa, dar vienas žuveliukas. Nu, nežinau, man lydeka irgi, nu nebent jau ten kažkaip pasikepsi, bet irgi ašako jau ten turi valgyti. Jau geriau, kokį tada karosą didelį valgau. Jo, didelis tai jis gerai, ašaks labai gerai išsijėm. O, nu, kažką mano kaimynas traukia. Nu, o. Yra kažkas. Šapals, ne?
Nu, tuoj nufilmuosiu ir gerai. O. Nu, kažko nebekimba, kiek pagavau 3 ir viskas. Nu ką, pareindavė vienas trepečiokas. Va toks gražuolis. Nu, dubelė yra. Kas čia dabar? Degtukai nenori degti. Nėra tokio šposo buvo. Jo, maišiukį laikiau matyt sudrėko. Opapa, nu ką, vanduo užvirė. Biškį meskim. Pradėjo lašnot, bet gal neilgam. Va, mano 4 žuvis. Žodžiu, neskruosiu jų. Nusprendžiau, kad aš juos, kai valgysiu, tada grobus išimsiu, nes turi ikrų, o kai ikrus turi, tai yra dalis energijos, gaila išmesti juos, kai valysiu, tai išsivalys jie. Tai žodžiu, paliksiu aš juos. Jau, nusprendžiau, kad visų žuvų nekepsiu, pasiliksiu rytoj, kas žinai, rytoj gal iš vis bus tokia diena, kad nepagausiu nieko. Septynios valandos aš jau baigiu vakarienę pasidaryti, kažkokią nerealybę. Visada būdavo naktį pasigamindavau, dabar, nu jau dienos turbūt ilgos. Va, turiu tokią kalvę, bebrų nugarastą ąžuolą. Tai čia galiu pasigalast. Va, čia. Va, iškepiu žuvis. Tai ragausim, kas čia gavos. Nu va, žuvis iškepta, arbata išvirus. Keista 7 valandą, kad viską būčiau baigęs.
Nu, spygliuočio arbata man visada susijęs su pirtim labai tokia. Kvapą turi specifinį, kaip pirtelis atrodo, sėdėčiau. Nu, reiks. Svarbiausia nepersistengti, kad nereiktų naktį keltis. Nu, gerai, druskelis nepagalėjau. Galėjau dar šonų supjaustyti, bet nebespėjau, pamiršau. Nu, šiaip, kai žuvų yra nedaug, geriau ir žuvienę virt, bet kažkaip galvoju, virsiu geriau kepsiu, bus skaniau. Dar vieną žuvį pasilikau rytoj, tai jeigu nepagausiu, rytoj žuvienę virsiu. Reikia žarnas tik išsimėtyti. Va, liuks. Skonis labai geras. Šiaip kažkaip tikėjausi, kad daugiau strepetys ašakų turės, bet sakyčiau už kojas ir aukšlės mažiau. Nu ką jau, 8:30 reiks miegot eit. Pelėda čia ūbau ištisai, bet aprimu. Jo, žuvį suvalgiau, labai skaniai, tai dar arbatą atsigersiu. Ir lysim miegot. Rytoj jau 6 galima keltis. Tai matysim, jeigu nebus šalta, ir atsikelsiu anksčiau pažvejot. Nu gerai, visai užkando, valgyt nenoriu. 3 strepečiai, dar pasilikau rytoj vieną. Tai manau jau iš bado tikrai nebadausiu. Dar rytoj pabandysiu dilgėlių gal prisirinkti. Mačiau yra šiokių tokių. Nu jau savo guolį, kol nusirengiau, dar apsižiūrėjau, vieną erkę radau, bet tokią mažytę nimfą. Nu tai jau šiandien 10 laipsnių, tai jos buvo pakankamai jos aktyvios. Įtariu daugiau turiu, bet nėra kaip apsižiūrėti labai. Tai rytoj teks apsižiūrėti arba grįžus. Tai žodžiu, girdėjau, dar čia kažkas traškėjo. Netoli gal kokie žvėris, šernas gal čia vaikšto, kokie šernai, nes išknista. Ir šalia yra praėjimas, brasta turbūt žvėrių. Gal jie per upę čia brenda, tai gali būti naktį veiksmų. Nu, kaip sakyti, ne pirmą kartą, tai išgyvensiu tikriausiai kaip nors. Tai iki rytojaus. Labas rytas. Naktis visai tokia normali buvo. Galvoju, šalčiau bus. Kažkiek lijo, lašnojo. Ir šiek tiek gal šalo. Nors lapai nėra apšarmoję, bet naktį vienu metu šalčiau buvo. Nu ką, žvėrių nesulaukiau. Nors va, kažkas krebždėjo vėlai naktį. Bet matyti dūmus gal jauti. Ir nėjo. Nu ką, dabar arbatos pasidarau ir bandau turbūt vėl pažvejot kažkiek dar. Nors šaltas rytas nelabai tam žuvim, bet pabandysim. O, kažkoks rūkas pareina. Nu ir keičiasi. Ryte visgi šalnos buvo, kai išėjau ant pievos. Tai tokie orai permainingi. Tai lyja, tai šalnos. Nu, fantastikas. Pavasaris.
Ąžuoliniai pagaliukai tai labai gerai dega, čia susismulkini. Tokių sausuolių čia bebrai prigriaužia, sudžiūvę. Galim pavirinti. Jeigu bus naktį koks kirminas pavojingas ir įpliojas, kad nukenksmint jį, tai pavirinsim, atvėsinsim, galėsim atsigert. Net gal prie upės nusinešim žvejodam. Nu va, atėjau prie upės. Bandysim dabar sugauti žuvį. Toks rūkas buvo, bet nuėjo, bet vis tiek liko apsiniaukę. Pabandysim dar pagauti. Šiaip pusryčiam kaip ir turiu. Vieną kitą dar dėl smalsumo. Gera arbata, kaip tik man atsigert. Šiaip keistai valgyti nenoriu, nors vakar tai vakarėjau labai norėjau, bet kai pavalgiau kažkaip ir užkimšo. O kažkaip rytais būna dažniausiai pramuša ant alkio, bet šį kartą normaliai. Gal iš tikrųjų vakar privalgiau iš tų 3 žuvų. Dar su ikrais matyt, ikrai riebus, turi riebalų kažkiek, tai matyt, užkimšo mano skrandį. 10 minučių pagaudžiau, kol kas nieko, bet dar arbatą geriu, taip stipriai negaudau. Atsigersiu arbatos, pasivaikščiosiu, tų žuvų dar tikrai turėtų būti. Eisim dabar biškį kitą vietą, kur iš sėklios pereina į gylį, srovė įsibėgėja. Gal ten žuvų bus, nes čia panašu, kad tylu ramu ir nei pliauška niekas. Visai mažytis. Bet kvepia skaniai. Visai geras kvapas. O, šiek tiek jau turiu prisirinkęs. Opa, netauk. O tai tau žuvis. Nu, uodega taip iškeps. Persproga pilvus. Reikia eiti
dilgėlės nusiplauti ir bus galim šalia troškinti. Žuvis mano baigė iškepti jau, o dilgėlės laukia savo eilės. Tai tuoj sudėsim. Nu dedam, gal neužšaudys man čia šlapios dilgėlės. O kvapas tai geras. Nu, svarbu per daug nesudegint, kad nors kažkas liktų. Dilgėlės su žuvim baigia iškepti. Atvėsinsim ir ragausim. Skani žuvytė. Nu, ikriukai. Šiaip karpinė žuvis visada reikia neskubant valgyti, nes ašakų visada jos turi, galim lengvai praryti. Nuliuks garnyras, dilgėlės. Šiaip dilgėlės ir maistingos labai. Klausiaus apie Sibiro lietuvius, tai jie pavasarį principė tik dilgėlės ir valgė, nes nebuvo daugiau ko. Kad privalgiau negaliu sakyti, bet tikrai gerai užkandau. Kirminai, vorai. Kad ir šaltas pavasaris, bet gyvybės jau yra. Va, ankstyvės, vieni iš pirmųjų skraidančių vabzdžių, ypač prie upės. Viską susitvarkom, kad nieko nebeliktų. Jokių įkalčių nepalikom, kad stovyklavom, kad kas nors atvažiuotų, rastų irgi švarę, gražią vietą, nepaliestą žmogaus. Nu, užsidėjau kuprinę ir paėjau 2 kilometrus, jaučias, kad nevalgęs. Jo, yra reikalų. Nu, bet kažkur 6 km liko, tai kaip nors nusigausiu. Ir karšta, ir energijos nėra. Tai jau nebefilmuosiu, per asfaltą eisiu. Tai ačiū, kad buvot ir iki kitų susitikimų. Ate.